Mes apie tave dėl pet gydykloje, aš esu gydytojas Žygimantas ir trumpai apie patį lapiuką, kad jis pas mus atkeliavo prieš savaitę į atnešę nuo gyvūnų organizacijos Vyšnių sodas. Jie ten gelbėjo tokius gerbė tradicijos gyvūnus ir atkeliavo prieš savaitę, pas mus buvo visiškai išsengęs, labai dehidratavęs, labai sunkios būklės. Tarpoje dieną atstatėm, tada pasakėm, kad labai nevaldo kojas. Nusitėm padaryti rengeną, buvo nustatyti pasiekti du lūžį, blauzdikolio ir šalmikolio disveninės dalies, kevendrinį. Ir konsultavome su kolegom, nes yra vis tiek yra netradicinis gyvūnas klinika. Ir buvo priimta bendra išvada, kad tiek su būsime kolegom, tiek Lietuvos, kad koja dėja reikės jam pašalinti. Aišku, gyvūnas kaip sunkiai gamto išgyventų su trinkojom, dėl to bus vantama išvarti namų galvą kažkokiam. Tai pas tos, nu, mūsų klinika tokia yra būninti visą parą. Gal to mes gaunam ir tokių visokių netradicinių, kur net įprastai sakyčiau kitų klinikų praktikoje. Ir tiesą sakant, labai mėgstam iššūkis. O pirmas mūsų dalykas yra vis tiek padėti gyvūnams, tai yra, nu, mūsų darbas vis tiek yra, nu, kad dėl gyvūnų skanariam, atsidarganiams. Ir kaip sakant, aukojam labai daug savo laisvo laiko, tiek darbo laiko būna, kad ir pasiliekam stebėti kaip būklę ir visą kitą, kad stengiamės, kad tik tai gyvūnams būtų geriau. O kaip tik tokius gyvūnus labai mielai priimam. Gal labai pasakyčiau, vienas iš tų neįprasčių. Buvo, aišku, ten tokių kaip paukščių buvo, tokių, nu, tokių gal. Ne tiek, bet labai kas čia kokias, bent jau man karjerą, kokias yra įdomiausias santykis.